Šiandien kovo pirmąją dieną darbą pradėjo naujasis Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Raseinių rajono policijos komisariato viršininkas Marijus Macis. Taigi sveikiname tapus naujuoju Raseinių policijos komisariato vadovu ir kaip jaučiatės jo tapęs? Aišku, pirmą dieną tik po pristatymo jaudulys be jokios abejonės ima, nes naujas ir kolektyvas, nauji žmonės iš tikrųjų laukia dideli iššūkiai ir ta pati pertvarka. Svarbiausia galbūt pagrindinis uždavinys matyti pelnyti žmonių pasitikėjimą. Tai bus pagrindinis galbūt prioritetas, į kurį bus orientuotos policijos pajėgos ir būtent bendravimas su visuomenė, nusikalstamų veikų atskleidimas, bet be jokios abejonės, kad be visuomenės pagalbos to padaryti negalėsime. Kokias pareigas prieš tai užėmėte? Na, prieš ateidamas čia dirbau Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato imuniteto skyriaus vyriausiojų tyrėjų. Ir galbūt jau esate suplanavęs, ką galbūt veiksite naujajame policijos komisariate, galbūt kažką keisite? Na, kol kas galbūt anksti kalbėti apie pakeitimus kažkokius. Pirmiausia, tektų matyti susipažinti su kolektyvu, su iškeltais uždaviniais, kaip jie yra įgyvendinami, galbūt tada būtų galima kalbėti apie vienokias ar kitokias pertvarkas, jų labiau, kad pertvarka šiam komisariate, kaip žinia, vyksta ir šiuo metu.